Sveiki, malonūs klausytojai. Aš Monika Kuzminskaitė, sveikatos ir mitybos psichologė ir čia Šaukšto proto tinklalaidė. Life Enhancing Anxiety. Taip vadinasi Kirk Schneider knyga, kurią siūlau šiandien. Nė viena iš mūsų turimų funkcijų nėra šiaip sau ir be reikalo nepasireiškia. Mes esame daugybės evoliucijos metų rezultatas. Nors šiandien kaip taisyklė kalbam apie tai, kaip nerimą reguliuoti, kontroliuoti ar jo iš viso atsikratyti, bet nerimas, kaip ir bet kuris psichologinis gaivalas, gali būti naudingas. Skirkit šiai knygai laiko ir skaitydami sugalvokit, kaip jūsų asmeninis nerimas gali būti naudingas jums. Life Enhancing Anxiety, autorius Kirk Schneider. Kalbėkim apie vaikų valgymą, apie vaikų mitybą. Pamąstymai, mėly mažų vaikų tėvai, ar norit pakeisti, kaip jūsų vaikai valgo? Tada valgykit patys taip, kaip norit, kad vaikai valgytų. Jei patys nevalgot makaronų ir koldūnų ir makaronų, vaikai neturės ką kopijuoti. Tėvų maistas yra esminis pavyzdys vaikams. Neduodat vaikui pjaustyti brokolių, tada nematysit tų brokolių keliaujančių jam ar jai į burną. Vaikas turi dalyvauti maisto paruošime, kad maistas jam būtų įdomus. Ar norit, kad valgytų daugiau vaisių ir daržovių? Visada turėkit jų supjaustytų vaikui pasiekiamoje vietoje. Daržovės turi beveik pačios šokti į ranką. Neverskit vaiko valgyti niekada. Atvira prievarta, kuri tikrai apima ir dar šaukštelį už mamytę, kiek čia beliko, tai tikrai yra prievarta. Ji visada veda į siūlomo maisto vengimą. Prievarta nėra tas pats, kas maisto siūlymas. Prievarta yra negausi deserto, kol nesuvalgysi sriubos. Siūlymas yra norėsi sriubos ar košės. Siūlymas gerai, prievarta griežtai blogai. Vaikų mokymas, toks kaip frazės. Šitas maistas turi daug baltymų ir vitaminų, šitas maistas yra nesveikas, neveikia. Vaikams maistas turi patikti, suprasti jie galės vėliau, kai jiem bus 19 metų, kai jie jau galės logiškai mąstyti. Vaikai iš prigimties nemėgsta šiaip jau jokio skonio, išskyrus gryną saldų ir sūrų. Visus skonius vaikai išmoksta mėgti. O jie išmoksta mėgti, kai paragauja. O paragauja tik tada, kai mato suaugusius skaniai tą maistą valgančius. Maistą ir suaugusiųjų reakcijas vaikai prisimena jau kūdikystėje. Jeigu norit, kad vaikas kažką ragautų, ragaukit jam matant. Ir garsiai bei išsamiai pasakokit ir rodykit, kad skanu. Neužmirškit, kad vaikai puikiai skiria veido išraiškas, jiems nepameluosit. Todėl valgykit kartu su vaikais, pasirūpinkit, kad valgymo metu nezystų jokie kiti dirgikliai, tokie kaip telefonai, iPadai ir panašiai. Ir kalbėkit, kaip malonu valgyti šį puikų maistą, kaip jis kvepia, kokia jo spalva, koks jo skonis, kaip smagiai traška tarp dantų. Viską, kas gali būti malonu ir jums, ir vaikui. Teisingai valgyti vaikai geriausiai mokosi valgydami kartu su suaugusiais. Be abejo, neteisingai valgydami patys tėvai, kurie neteisingą pavyzdį savo vaikams. Todėl sveika mityba reikalinga ne tik augančiam organizmui. Geriausią poveikį vaikams daro nuosaikus maisto pasirinkimai, tai yra nedidelis maisto ribojimas. Siekiant keisti vaikų valgymo elgesį, geriausiai veikia tėvų išsakomas padrąsinimas ir perdėtas spaudimo mažinimas. Tai yra gana lankstus elgesys, kurį racionalūs suaugusieji gali nesunkiai keisti, net jei dabar taip ir nesielgia. Tėvų valgymo elgesys veikia tai, kaip valgo vaikai, o tai, kaip valgo vaikai, veikia tėvų maitinimo elgesį. Ryšys yra abipusis. Bet nepamirškim, kad tėvai turi gerokai daugiau galimybių elgtis sąmoningai ir tikslingai, negu kad to dar neišmokė jų vaikai. Tėvai savo vaikų valgymo veikia per nėštumo ir žindymo metu valgomą maistą, vaikai taip susipažįsta su maisto skoniais, per primaitinimo metu pasirenkamus produktus, vėliau per tai, kokius produktus perka, kokios nustatomos namų taisyklės dėl valgymo laiko, vietos, formos, dažnumo, kokia ir ar yra valgymo veiklos struktūra ir kaip tėvai bendrauja su vaikais valgymo metu.
Visą šį sąrašą veikia tai, kokia tėvų ekonominė padėtis, išsilavinimas, kultūrinis kontekstas, asmenybės savybės ir psichologinė sveikata. Vaiko elgesį iš dalies lemia genai ir temperamentas, bet labiausiai veikia tai, kaip tėvai juos maitina ir kaip su jais elgiasi valgymo metu. Iš problematiškų pavyzdžių dažniausiai minima valgymo prievarta, iš pozityvių valgymo meto struktūra ir savarankiškumo ugdymas. Valgymo meto struktūra – tai valgymas kartu, su valgymu susijusi rutina, pasirengimas, vaidmenų pasidalymas, maisto ir aplinkos rengime ir tvarkymėsi, vieta ir laikas, patiekalų tradicijos. Tyrimų rezultatai rodo, kad aiški valgymo meto struktūra mažina išrankaus valgymo elgesį vaikų tarpe. Savarankiškumo skatinimas yra veiksmingas ir įtraukiant vaikus į maisto paruošimą ir ragaujant naujus patiekalus. Pradėti ragauti reikėtų nuo mažiau nei įprastų ir šaltas dušas čia tikrai netinka. Tada vaikai būna mažiau išrankus maistui ir daugiau maistų mėgaujasi. Prievarta valgyti stiprina maisto vengimą, todėl veda į didesnį išrankumą ir į nerimą valgant. Ar žinojot, kad popietinis užkandis yra dažniausiai siejamas su nesveika vaikų mityba? Aš nežinojau, bet man atrodo visai logiška. Pusryčius dauguma mūsų stengiasi valgyti taip, kaip esam numatę ir dažniausiai tai tikrai pavyksta. Pietus dar vis laimi dėl tų pačių priežasčių, o po to ir jėgų mažiau, ir kantrybės, ir pakankamai sustiprėja. Kadangi mamos dažniau rūpinasi vaikų mitybą, kažkodėl, tai tyrimas apie mamas. Mamų išsilavinimo ir pajamų lygis tiesiogiai veikia tai, kokie užkandžiai vaikams yra perkami. Daugiau leidžiantis, angliškai permissive tėvai dažniau perka saldumynus, sūrius užkandžius ir saldintus gėrimus. Tai yra jiems prasčiau sekasi užtikrinti sveiką mitybą. Be to, tėvų subjektyvus suvokimas sako, kad jie elgiasi geriau negu objektyvus suvokimas. Vadinasi, esame linkę pervertinti savo pastangų rezultatus savo naudai. Ir jei galvojat, kad su vaikų užkandžiais tvarkotės puikiai, tai visai gera mintis pasitikrinti fiksuojant realius pirkinius, o ne prisimenamą apibendrinimą. Vaikai mokosi valgyti stebėdami aplinkinius suaugusius. Ypač mokosi iš suaugusiųjų, su kuriais jaučia šiltą, saugų ir artimą ryšį. Vaikai mokosi per veiksmą, o ne per supratimą, kurio ankstyvame amžiuje teturi užuomazgas. Vaikai nesirenka saldainių piktybiškai. Vaikai renkasi tai, kas mums jau yra senai siūta kaip vertingas maistas. Tada, kai tai buvo siuvama, saldaus ir riebaus maisto buvo itin mažai, todėl jiems visada turėjo būti teikiama pirmenybė. Mechanizmo, kuris saugo nuo tokio maisto pertekliaus, reiktų laukti po gero milijono metų. Jei niekas nepasikeis ir jei dar bus kam jį įsiūti. Todėl, mėly mažų vaikų tėvai, jei jums svarbu, ką jūsų vaikai valgo, nepamirškit, prašau, kad pirmiausiai taip turite pradėti valgyti patys. Jeigu jums neskanu vaikų tyrelės, tai ir jiem neskanu, neabejokit. Jeigu nežinote, kaip skaniai gaminti sveiką maistą, tam yra daugiau nei reikia informacijos internete. Sunkiausia dalis bus pakeisti įpročius, bet ir tai pakeičiama. Ir pabaigai vienas tyrimas. Geriausiai iki mokyklinio amžiaus vaikų nuostatas į maistą keičia sensoriniai užsiėmimai. Pavyzdžiui, žaidimai ir klausinėjimas, ar šitas agurkas šiltas ar šaltas, švelnus ar aštrus, sausas ar šlapias, o kaip jis kvepia. Taip pat žaidimai, kūrybiniai užsiėmimai ir pasakų knygutės. Žinoma, visa tai turėtų būti apie maistą. Mokyklinio amžiaus vaikams geriausiai veikia maisto gaminimas, maisto ragavimas, žaidimai ir vaidmenų pasiskirtimas bei daržininkystė. Nepykit, jei jums tai atrodo neįgyvendinama nesąmonė. Pagalvokit, kad esamos priemonės, tokios kaip prievarta valgyti, matyt, neveikia. Ir pagalvokit, ar galit nors per plauką pasistumėti į geresnę pusę. Ir tai jau bus geriau. Aš Monika Kuzminskaitė, sveikatos ir mitybos psichologė, padedu spręsti kasdienius ir sudėtingus elgesio, mąstymo ir emocijų klausimus. Rašau, skaitau paskaitas, teikiu psichologinės konsultacijas. Nuorodą registracijai į konsultaciją rasit po kiekvieno įrašu, o įrašus rasit socialiniuose tinkluose vardu Šaukštas proto. Rašykit man asmeninę žinutę socialiniuose tinkluose arba elektroniniu paštu adresu šaukštas.proto@gmail.com. Taikos ir ramybės.